Verslininko Elono Musko ir jo kompanijos Tesla Motors dėmesį norėjo atkreipti lietuviai, pasiekė savo. Įmonės atstovai sužinojo apie tai, kad Lietuvos žaidėjai virtualioje Minecraft aplinkoje atkūrė Tesla Gigafactory gamyklą. Demonstruojant virtualią Gigafactory gamyklą, vaizdo įraše buvo pateikiami ir argumentai, kodėl Teslai būtų naudinga pasirinkti būtent Kruonio pramoninį parką tikros gamyklos statyboms. Tuo metu pats Elonas Muskas Twitter paskyroje sekėjams parodė, kaip žaidžia jis. Verslininkas pasidalino pirmąją tunelio, kuris ateityje turėtų išspręsti transporto problemas nuotrauką su vieninteliu prierašu Minecraft.